labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad pavyko sužaisti tokį kiekį rungtynių. Iš tikrųjų, man tai labai didelis pasiekimas ir manau, džiaugiuosi tiesiog, kad žaidžiu už savo miesto komandą ir atiduodu visą save ir džiaugiuosi, kad pavyko tiek daug sužaisti ir tikrai norėčiau sužaisti kuo daugiau. Šiaip malonu, kad paminėjom tą skaičių. Stebėjau ir žinau, kad šį sezoną gali būti, kad tą skaičių pasieksiu, tai ir tai pasitiko, kad sužaidžiau tas 100-asis rungtynes. Pralaimėjom 3-0, tikrai komanda parodė, kad esam stipri komanda ir atsitiesėm ir tikrai turėjom ir tų progų ir išlyginti netgi, tai sakau, galima tiesiog pasidžiaugti, kad mes iš tokios situacijos pasiekėm kažkokį, tai aišku, mes nepaimėm taškų, bet tikrai 3-2 atsilošėm, tik tiesiog pritrūko laiko.